mato tą vaikinuką kylantį dviračių. Tai va, aš su juo ir užkilau vakar. Amire. Tai jis jau tą daro 27 dienos. Įskaitant šiandien. Pakyla, nusileidžia. Pakyla, nusileidžia. Nu, kosminis žmogus, kosminis. Na, bet vieni rodo, kad viskas įmanoma taip, kaip Amirė tą daro, o kiti veltui žūsta, galima ir taip įvardinti. Čianais prieš kelias savaitės maždaug žuvo lietuvis. Aš pats to nežinojau, man pasakė. Tai kažkur tarp šitų, čia yra keli tie lieptelį apžvalgos, tai tarp kažkurio jisai tiesiog perlipo, selfie pasidaryti geresnį ten, pradėjo jokauti ir nuslydo. Krito į šitą krioklį, an akmenų pradžiai, į krioklį ir galiausiai po kelių dienų jo rado kūną, visą sumaitotą. Tai tas pats buvo ta pati situacija realiai ir Balį saloje. Kai aš keliavau, man sakė, kad po poros dienų, kai aš selfinau, sakė, toj pačiai vietoje ant skardžio ten per daug užsižiūrėjo, per daug atgal ėjo ir irgi nuslydo, krito ant akmenų, po to jūra. Tai nežinau, ar taip jau verta rizikuoti dėl selfių. Tai čia, kaip aš vadinu, ta tokia durna mirtis. Taip kad, draugai, nerizikuokit dėl selfių. Būkit protingi, nes juk dar gyvenime daug ką reikia pamatyti. Rytas prasideda būtent taip. Su vaizdu į kalnelį, iš kavinės. Tai čia turiu dvi rozetės, viską pasikrausiu. Broliu. O čia yra nuotrauka, einam pasižiūrėti. O čia įdomu, istorija. Tik kaip rašo 1932 metais buvo daromas šitas kelias. Ir buvo tik tais kelios keli nelaimingi atsitikimai, bet šiaip viskas vyko sklandžiai. Čianais kol dar nebuvo tilto, tokio buvo vežimėlį transportuot žmonės ir daiktus. 1955 balo kelią. Not bad. Tai trolių kelias oficialiai atidarytas buvo 1936 metais. O aš esu trolių kelio kaviniai. Jau čia tiksliau trolių kelias pasibaigė. Ties šitą kavinę. Čia užkylėjau. Ir dabar visus mašinos leidžiasi žemyn. Tai turiu dvi rozetės, susimontuoju vlogą, viską pasikraunu ir važiuosim toliau. Gal šiandien pasieksiu Gerangerio fjordą ir gal ten bus laisvadienis. Who knows? Amire! Go, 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 go! Come! Oh my god! How are you? Look at you! I saw you. You saw me! Come, I want to buy you ice cream. I can't. Do you have time? You have time? Because I'm at my... Yesterday, when I was filming, yeah, so right now it's on YouTube. Okay, cool! Shit! That's amazing! It's about getting the thing out, like, no matter what you believe in, you can do it. Yeah, yeah. You can do it. Just surround yourself with people who inspires you, who tells you that you can do it. How's it? And of course, like, things has its risk. You can't just be like stupid. You can't just jump out of an airplane without the parachute and say, ah, we'll fly. Yeah, you know? I was talking about in my blog that a few weeks ago, one Lithuania just dropped from... Yeah.
Yeah, I know. And a couple of weeks before that, yeah, somebody else did the same thing, and like a couple of other guys that climb happened with them too. A couple of days ago, I don't know what happened here, but I saw a lot of police and a lot of helicopters. They were searching for somebody. So like, you can't be stupid. You have to. Yeah. You have to calculate. From which bridge they? It's the Stigfossen, the biggest bridge, the main bridge under the water. That with the black. Yeah. That bridge offshore. Yeah. Mm. And that happened unfortunately because. I think the person did some picture of himself. Yeah, for selfies. Yeah, and stand on one foot or something like that. Rumors, but I heard. But like everything has its calculation. Like for this thing I do here, I wash my tires and rims every day. I check the brakes every day. I wash the bike every day. I check if the brakes works all the time before I go out. Every bend here, every bend, I imagine there's a car behind it. Like every time I go, even when you go down, you see the road, yeah. No car. It's not like that. You have to just think there's a car, there's a guy, there's a woman, there's an animal. I don't know. Yeah. You have to calculate all those stuff and you have to be careful. Yeah, yeah. So yeah. It's a little dangerous. Yeah, it is dangerous. But like sometimes you play with your life, but you have to calculate. So if the calculation is like, okay, you will probably die with 99%. Yeah. Okay, don't do it. Yeah. But like, okay, you can die like 10% death. Yeah. And 90. Not bad. Yeah. Okay. You can do it, yeah, yeah, yeah. It's like, worth it. It's worth it. And how many times you get up? So today I did 12. Totally. In total? Yeah. 315 now. 315. 15, yeah. And so that's, you can multiply that with 400 elevation, because from the parking up to there is like 400. Yeah. It's a little bit flat here, so approximately 120,000, approximately. But my computer sometimes gave me 400. Sometimes it gave me like 380 and it's so sad. But 20 here, 20 there, it doesn't matter. Bye, take care guys. Bye-bye. Atsisveikinau su troliu keliu, atsisveikinau su Amire, apsikeitėm kontaktais, jis dar čia naismina. Lemačkai, 315 kartų užkilti trolių kelią. Amirė, tu duodu respektą, sakė, kai būsiu Osle, skambink, rašyk, jis gyvena Osle, tai pasivažinėsim ten, sakau, ok. Tai vėlokas šiandien mano pajudėjimas, vlogas buvo ilgas, daug montavimo, dabar sukilimas 200, o nusileidimas 900. Tai dar biškį čia papuškuosiu ir po to, kai strėlė leisiu žemyn ir pasieksiu keltuką, o po jo visai greitai ir Gerangerio fjordą. Taip kad lekia. Dešimt minučių leidžiuosi, sustojau, užkandau obuolio,
ir atrodo dar leisės tiek pat. Stabtelėjau truputį užkasti su puikiu vaizdu. Labai puikiu vaizdu. Ir man iki kelto 5 km liko. Persikelsiu ir nežinau, kiek dar važiuosiu. Kažkiek dar gal paminsiu. Bet šiandien superinė diena. Vien leidžiasi, iš dalies vien leidžiasi. Žiauriai smagu. Taip šilta, gera. Super oras, super vaizdai. Nu, ko daugiau gali reikėti. To $8, this one, right? Yeah. All right. How much per person? One person is 39. Okay. How long fare takes? About 10 minutes. 10 minutes. Okay. Yep, thanks. Ir dar vienas keltukas. Šitas pigesnis 39 kronos, šiaip būna 45, 49, taip maždaug. Kai kas iš jūsų klausė, kiek kainuoja automobiliui, tai žinau, kad sunku pasakyti, bet taip kažkas įsivaizduoju, jeigu žmogui 4-5 eurai, tai mašinai kažkas turbūt bus apie 15-20 eurų vienas keltukas. Lygiai prieš metus, rugpjūčio 27 dieną, leidausi vienas į Nemuno kelionę, tai pasižiūrėjau. Tokie prisiminimai užpuolė mane. Žiauriai smagu buvo, atsimenu. Senelis mane nuvežė Baltarusiją. Ir vienas. Beveik 1000 kilometrų mėnesiuką laiko baidariai. Tokia rami buvo kelionė. Tokia prie dušios. Dviračių kelionės nėra tokios ramios, kaip baidarių kelionės. Nes ten iš dalies visą laiką būni plauki tarp miškų, mažai apgyvendinamų vietovių. Aišku, vieną kitą miestelį praplauki, bet vis tiek. Tai žymiai tas pats keliavimas tylesnis ir ramesnis. Čia tai ką, mašino zuja viena po kitos kartais. Kartais mažiau, kartais daugiau. Nu, nėra toksai tylus keliavimas, ramus keliavimas. Baidarė žymiai tyliau, tris kart lengviau. Toks man labai patinka. Ir dabar pažiūrėjau kelią iki Gyrangerio. Taip apie 20 km. Sukilimas 600-700 metrų. Tai realiai rašo vos ne tą patį greitį, kaip kilčiau jį į trolių kelią. Sakau, gamtulės, maldutelės, neapgausi niekaip. Kur leidės, ten kilsi. Kur kilsi, ten leidės. Vis tiek nepraslysi. Tai dabar iš dalies turėčiau 2 valandas puškuoti iki to Gyrangerio. Ten tikrai labai gražu. Bet jau beveik 9, tai 11 minti, visiškai tamsoj, ačiū ne. Tai manau, kažkur va,
kokiam laukelės ir pakrisiu. Aišku, šiandien kuklus pas mane skaičiai, vos virš 40 km. Na, bet nesakykit, trolių kelio video tikrai neblogas buvo, tai ant to daug ir užtrukau sumontavime. Ir įkelime, tiesą sakant. Sumontuot, bet kėlė valandą vien jau. Ar ne daugiau, pusantros valandos kėlė video į YouTube'ą. Na, tai per tiek jau būčiau nuo kalno, nes šiandien vien nuo kalno važiavau jau ir nuvažiavęs kokį 30 km. Čia šviesa dega. Čia ūkinis. Čia sukilimas. O čia kažkoks sklypas su vienu namuku. Atrodo ūkiniu. Nu, gal ne ūkiniu, bet ten niekas nedega. Tai galvoju, gal lendu aš po šitą obelėlę. Nes čia matot, visur eina toksai slenkstis, toks skardis, nuolydis tiek čia, tai o ten po obelėm pakankamai lygų. Dar fone upės karsai, kas ramins. Manau, čia aš niekam nesutrukdysiu. Biškiu užmetė man dviratį ant šono. Net iškrito saldainis kažkur mačiau. Kur saldainis? Va, saldainis. Tai čia pradėjau stabdyti ir užpjoviau saulę. Bet laimė nekritau. Dviratis prieš aky, kalnas prieš aky, upė šniokščia ir kogi daugiau reikia. Viskas, lendu ilsėtis ir jums to pačiu palinkėsiu. Iki.